Lietinga vasara ir ruduo pridarė nemažai nuostolių žemės ūkyje dirbantiems žmonėms. Kai kuriuose rajonuose paskelbta ekstremali situacija. Kaip sekasi Šiaulių rajono ūkininkams ūkininkauti, kaip jie gyvena, pamatyti kartu su rajono savivaldybės meru Antanu Bezaru vykstame į Šiupylius, kur ūkininkauja Vitoldo ir Dalios Norkų šeima. Dirbam bendrai su visa šeima, per 2000 hektarų dirbam. Auginam grūdinės, rapsai, kviečiai, miežiai ir dar gyvulininkystė turi melžamas karves. 130 karvių melžamų, dar biški mėsinių šiek tiek ir taip ir verčiamės. Na, senai pradėjot ūkininkauti? Pradėjom 1992 metais, dabar 25 metai ūkininkaujam. Tai pradėjom nuo 42 hektarų. Ir vat iki tiek įsiplėtėm. Kokia ta pradžia buvo ir kaip dabar atrodo jūsų ūkis? Nu, pradžia sunki buvo, labai sunki buvo pradžia, bet dabar pasikeitė laikai, pasikeitė viskas ir dabar lengviau ūkininkauti. Dabar tikrai nėra taip sunku ūkininkauti, kaip pradžioje buvo, kad neturėjom tiek technikas, tiek sandėlių, nei džiovyklas, nieko nebuvo, pradžia sunki buvo. Ūkininko bazėje dėmesį atkreipė boluojančios grūdų džiovyklos, technikos garažas, mechaninės dirbtuvės. Objektai kompiuterizuoti, įrengtos vaizdo stebėjimo kameros. Iš viso Norkaus ūkis turi 10 traktorių, 3 kombainus, kuriuos aptarnauja 8 traktoristai, tekintojas bei suvirintojas. Bendrai ūkyje dirba 20 žmonių. Bokstas šitie 3,5 tūkstančia tonų telpagi, mes išvežam, nelaikom per žiemą. Šten to džiovykla, valomoji yra. Nu, viskas, ką grūdam reikia, viskas yra numatyta ir kas metai vis po bokštą dalibdėm, vai tiek ir įsiplėtėm. Tai grūdų iš karto neparduodat? Dalį parduodam, dabar bokštose yra grūdai visi. Dalis, kiek tel bokštas, kas netelpo, parduodam per kūlimą. Bet sutarčių tokių neturit? Turėjom iš ankstinių sutarčių visko ir ką išvežim, ką pagal sutartis, o kas liko dabar laikom bokštose. Žadam, kad pieną atsisakyti visai karvių, nes mažas kainas visai mažas. Įdėjimai dideli, o kainas labai mažas yra. Nu, perdirbėjai sako, kad mes pakėlę kainas esam ūkininkam. Ar teisybė? 2 centus pakėlė. Tai kas mum netperka jie. O sviestas pakilo dvigubai. Surelis 50 euro centų, tai gal ką pasakyti. Parduotuvė, o mum už pieną 22-25 centai, tai ne kažką. Tėvui didelė parama iš sūnaus Roberto, kuris įsimylėjęs techniką ir sakėsi, kad traktorių vairuoja nuo 10 metų. Taip, sūnus jau nuo 10 metų traktorių vairuoja, jau 5-6 sezonus atkūlė su kombainu, tai jam dar tik 18, taip kad labai, labai jau senai jis pats norėjo, tai gerai, pagalbininkas geras. Sūnus ir dukra dar yra, kartu dirbam, tai dukra irgi grūdus verš su traktoriu, sūnus kulegi per rugiapjūtę, tai visa šeima dirba. Nu, žmona tiekėjas detalės važiuoja parvežti Šiaulius viską, o visi dirbam. Tai galas, kai jau namažins važinėjau, sutėčiau visur po laukus ir taip savaime galas, kai jau pačiam noras didelis atėjo dirbti čia. O kada išmokai su traktoriu važiuoti? Vos gimęs. Jau nuo 10 metų važiuoju vienas pats traktoriu po laukus. Tai apie techniką viską supranti jau turbūt, nereikia aiškinti. Na jau ne. Na, o koks maloniausias darbas yra ūkėje? Kaip čia pasakyti, nuimti visus grūdus dėlių, pinigus parnešti sandėlį. Kaip tavo bendraklasiai tave žiūri, kad tu toksai jau ūkininkas ir gana stiprus? Kad nesu pasikylęs nieką, paparas žmogus, kaip visi, kaip normalus. Daug draugų netgi per vasarą man padeda ūkyje.
kieme, viename iš pavyzdingiausių ūkių rajone. Morkų šeima dirba per 2000 hektarų, labai gražiai susitvarkė, geri rezultatai. Buvo įdomu susitikti ir pasikalbėti, kadangi dabar žemdirbiai kreipėsi, kad dėl paramos, kad atleis nuo žemės mokesčio, norėjom išgirsti realybę. Kaip matote, pilnas kiemas technikos, grūdai beveik visi parduoti, pasipėdavojimų didelių. Iš Norkaus Vitoldo neišgirdome ir malonu matyti, kad dalyvauja ūkio veikloje ir sūnus Robertas, dabar 11-tokas, ir ruošiasi tapti Žemės ūkio akademijos auklėtiniu. Meras pasidžiaugė Roberto Norkaus pasirinkimu studijuoti žemės ūkį. Profesionalūs agronomai labai reikalingi. Tada apie šią profesiją meras Antanas Bezaras mėgsta pateikti pavyzdį. Jūs parodykite nors vieną skelbimą laikraščiuose, kur Žemės ūkio akademijos auklėtiniai agronomai ieško darbo. Turbūt, kad nerasite. Atsisveikinant su Norkų ūkiu, Vitoldas Norkus parodė gražiai išdailintą pastatą, buvusią senąją Šiupylių mokyklą, kurią renovavo, padarė poilsio bazę. Kieme tvarkoma teritorija, iškastas tvenkinys, statoma senovinė rąstinė pirtis. Su tradiciniu ruginės duonos kepalu ir daina Vaito rugelė, Verbūnų folkloro ansamblis pradėjo vakarą skirtą kolektyvo 30-mečiui. Ansamblio vadovės Ona Baranauskinė ir Rasa Jurgaitinė džiaugiasi, kad Verbūnuose žmonės nuo seno yra aktyvus, renkasi padainuoti, pašokti, stengiasi išlaikyti senasias tradicijas. Ansamblio vadovės įsitikinusios, jog dalyvavimas folkloro kolektyve ir yra tas žmogiškasis išsiskleidimas, kai prisirišama prie savo krašto ne tik gimimų vaikystė, bet ir savo protėvių palikimu, papročiais, dainomis, pasakojimais, muzikavimu, tautiniu kostiumu, kuris yra vienas iš tautos simbolių prilygstantis, o kartais net pranokstantis, vėliavą ir himną. Mūsų kolektyvas džiaugiasi ir didžiuojasi, kad savo margaspalviais kostiumais šiemet pasitikome tautinio kostiumo metus, turėdami per 40 naujų autentiškų kostiumų, kalbėjo Ona Baranauskienė. Buvo parodyta ištrauka iš tautinių kostiumų pristatymo Išausta tapatybė, kuris vyko 2015 metais Respublikinės dainų šventės Vilniuje metu. Taip pat buvo parodytas video reportažas iš ansamblio 25 metų jubiliejus. Šiuo metu Verbūnų folkloro ansamblyje Rugelis dalyvauja ne tik vyresniojo amžiaus verbūniškiai, bet ir gyvenvietės jaunimėlis ir vaikai. Vaikai ir jaunimėlis padainavo dainas Kepė bobą bandeles ir Šokinėja beginėja pimpelį po keimą ir sušoko Ciceliukį Marceliukį ir Dripsiuką. Visas ansamblis užtraukė Vo jo jo, Strazdas dėjava ir Paauga berželis. Ansamblio vadovė Ona Baranauskinė pažymėjo, jog labai gaila tų, kurie kolektyvą paliko negrįžtamai. Tai Vytautas Kupas, Stanislovas Šapas, Jonas Valiukas, Staselė Valiukienė, dainų pateikėja, vedėja, kolektyvo lyderė. Šiuo metu kolektyve dalyvauja Jono ir Staselės anūkė, perėmusi gebėjimus meilę muzikai. Visi išėję anapilin buvo pagerbti tylos minute. Vakaro metu savo trankia muzika ir dainomis džiugino svečiai, šiauliečių jungtinės pajėgos Arūnas ir Diana Vaičeliai, Albertas Martinaitis bei kaunietis Arvidas Morkūnas. Taip pat Raudėnų folkloro ansamblis Gervikė, Kužių liaudiška kapela Susėdai, skambėjo Obelytė, Diržablis, Gyvataras, Krakovekas ir kiti tradiciniai šokiai. Iš tikrųjų, kai ta didelė, išėjo nemažai žmonių, bet parėjo naujų, tai judėjimas vyksta, labai buvo gražių koncertų ir konkursų. Tai gyvenam dar vis, kaip ir sakiau, 25 metai, kai buvo, sakiau, esam pačiam žydėjime, tai man atrodo, dar nenustojom žydėti, todėl kad atėjo
jaunimo, atėjo vaikų, ko neturėjom dar prieš 25 metį. Kaip pavyko prisikviesti jaunimą? Žinot, kad nori, galbūt domina tie gražus tautiniai rūbeliai margeraščiai, galbūt nelabai yra kur eiti mūsų kaime. Bet ateina noriai, galbūt tai yra mūsų gyvenimo būdas ir kitus užkričia. Universiteto ansamblį dainuoja sutartinės. Jinai pasiekė ir pati įsigijo tautinį kostiumą. Tikrai labai gera, kada tu matai, kad pasiliks netuščia vieta iškeliavus iš šios žemės. Ir noriu nugyventi linksmai ir laimingą gyvenimą. Linkiu visiems. Neužsidaryti, nesėdėti, nedėjoti, bet eiti į bendrystę su žmonėmis, tik bendrystėje galima surasti laimę. Verbūnų folkloro ansamblį 30-mečio proga sveikino Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojas Rimos Baškienės padėjėja Judita Šakočiuvienė, Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Mačiulis, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro direktorė Jovita Lubienė, Kužių seniūnijos seniūnė Jolanda Rudavičienė, kiti sveikintojai. Aktyviausiams ansamblio dalyviams įteikti padėkos raštai. Bazilionų mokykloje daugiafunkciame centre įvyko susitikimas diskusija prie apskrito stalo su pirmosios Lietuvos Respublikos vyriausybės klubo nariais. Šį renginį mokyklos direktoriaus Rimanto Gorio iniciatyva suorganizavo Romualdo Ozolo paramos fondas. Į renginį atvyko pirmosios Lietuvos Respublikos vyriausybės ministrai. Energetikos ministras Leonas Vaidotas Ašmantas, materialinių išteklių ministras Romualdas Kazirovičius, prekybos ministras Albertas Sinevičius, susisiekimo ministras Jonas Biržiškis, žemės ūkio ministras Vytautas Knašys. Direktorius Rimantas Gorys pasidžiaugė, jog sulaukė tokių garbingų svečių ir pavadino šį įvykį istoriniu. Romualdo Ozolo paramos fondo direktorius Eugenijus Krupskelis atkreipė dėmesį, jog čia į Bazilionus atvyko tikra profesionalų vyriausybė, kuri 1990 metų ekonominės blokados sąlygomis sugebėjo padaryti tokius darbus, kurie sunkiai šiandien yra suvokiami. Diskusijoje prie apskrito stalo buvę ministrai prisiminė ir papasakojo apie pirmosios Lietuvos Respublikos vyriausybės sudarimo, darbo ir veiklos peripetijas, buvusias problemas ir kaip jas tekdavo spręsti. Visų kalbėjusių atsiminimuose gerų žodžių neretai buvo prisimenamas ministro pirmininko pavaduotojas šviesos atminties Romualdas Ozolas. Buvo taip, kad vyriausybė buvo surinkta turbūt iš dviejų tokių rūšių. Tai vieni tie, kurie tokie buvo, nu kaip vadinti, profesionalai, bet kurie dirbė praktišką darbą. Tai. O kiti buvo, kurie buvo moksliniai bendradarbiai, kurie buvo tokie idealistai, sakyčiau, kurie labai daug norėjo padaryti, bet nežinojo kaip. Tai turbūt panašiai buvo ir su mūsų gerbiamu Romualdu Ozolu, jis labai nejaukiai jaučiasi iš pradžių. Tai labai tikrai jisai mato, kad čia visi kampuoti, nepastumsi niekada, suprantate, o jis nežinojo tos padėties, vis tiek vyriausybė tai užsiema praktiškais dalykais, reikia spręsti. Nu, bet jie buvo kaip toks fonas, to patriotizmo, tokio supranta, tokio vat, kad mes turim visi padaryti. Tai ir ta pirma vyriausybė, nors šiandien apie ją kartais kalba, kad ji kažkokia buvo, nu, ne tokia, kokia tai turėjo būti, bet tai buvo, va čia kažkas pasakė, jūs pasakėt, tai buvo to, kad ambicijų karas, kuris nereikalingas tokiam buvo. Bet Ozolas buvo tas žmogus, kuris tai, nu, aš jį pasakyčiau, turbūt nepaprastas Lietuvos patriotas buvo.
labai sudėtingas ir žmogus buvo, tai tarp kitko, ir labai sudėtinga buvo skaityti tas jo knygas. Tai taip ir man. Ir dabar, kada mes po tiek metų bendradarbiavimo, tai dabar aš vat, skaitau jo knygas, nu žinoma, jie vieną, du puslapis reikia dieną skaityti daug, tai nepaskaitysi, ne detektyvai, tai dabar pasidaryti. Bet tokia pagarba, kokią mes turėjom Ozolą, kai jis visiškai teisingas žmogus buvo, labai gaila, kad jį pastūmė, vien tik tai dėl to, kad jis teisybėje akis pasakojo. Su elektra jokių bėdų nebuvo. Su elektra jokių bėdų nebuvo, kadangi galiu pasakyti tiek, kad jinai dirbo puikiai ir išgelbėjo keiktą atominę elektrinį. Mes atominę elektrinę 92 metais padarėm tiek daug, jinai padarė elektros energijos, kaip niekada nebuvo tiek padariusi. Tai yra didžiausia kiekį pagamino. Buvo kitos problemos. Buvo kitos problemos, kad mums neužteko tos, mums reikėjo atsargai turėti bent tris nepriklausomus tiekėjus elektros. Tai vienas buvo Elektrėnai, kitas buvo Baltarusija ir trečias buvo Daugpilių, iš Daugpilių, iš Latvijos. Tai yra, kad užtikrinti atominės elektrinės saugą. Ir aš, kada Prunskienė mes pradėjom kalbėti, tai Prunskienė iš karto pasakė, kad reikia, kad susitvarkytum su atominė. Su elektra, kaip aš sakau, viskas įsisukom, viskas jau gerin. Kaip dabar su šiluma? Su šiluma aš jums galiu pasakyti taip, kad jau 91 metais po blokados aš pirmas, ministerija pirma paruošė energijos efektyvumo programą. Aš tą žinojau, kaip bus. Kai bus su kainu, kas darysis, aš tą puikiai žinojau. Ir tas viskas buvo sudėta į tą programą, pasitelkiant Lietuvos mokslininkus. Ne kažkokius ten užsieniečius, nieko paėmiau, tik tai Lietuvos mokslininkus. Jų ten buvo komanda virš 10 ir jie paruošė pagal tuos metmenis, kur sakiau, paruošė programą ir įrodė, kaip mes turim daryti. Tai aš galiu tik tai tiek pasakyti, kad renovacija namų mes Lietuvoje turėjom baigti maždaug prieš 15 metų pagal tą programą. Kodėl to nebuvo? Viskas buvo numatyta, ir kainų kilimo galimybė, buvo numatyta, aiškia, kaip tą išvengti, kaip padaryti, bet visą tą sujaukė, aišku, blokada. Blokada sujaukė ant tie, kad buvo sunku ką nors, aiškia, padaryti kitko, nes tu neturi iš kur ką gauti visiškai, absoliučiai. Dabar kas link kūro, tai galiu pasakyti, kad nei karto taip nebuvo, kad degalinėse nebūtų benzino arba dizelio. Buvo jo. Visą laiką, pirmą kartą jau pritrūko, kada iš atėjo Šleževičius su Sasiukynu per Vėlines. Tada pritrūko. O iki tolė viskas dirbo normaliai, nes jie neišnaudojo net ir to, kas buvo sukaupta, nes galiu pasakyti, kad irgi tokį, vat, galima mes kaltinimą, man 92 metai, 91-2 metų žiema, tai buvo sukaupta dizelio ir benzino, ir kur mes jį laikėm, karinėje bazėje, rusų karinėje bazėje. Ir niekas nežinojo. Ir visi vežė iš tenai. Iš tikrųjų, tai visa Tarybų sąjunga, visa Maskva ir visi Gosplanai ir tiekimo komitetai sąjunginiai ir visi kiti. Tai buvo darbas, kur turėdavai gauti tos fondus, turėdavai išmušti tos fondus gamyklose, kurios gamina. Su buteliu. Ne tik su buteliu. Su ko dar? Ir su dešrytėmis, su visokiais dalykais, ko iš tikrųjų, kaip sakydavo, kad veždavom čemodanais, iš tikrųjų veždavom čemodanais ir visą kitą veždavom, kas mums buvo reikalinga, pradedant nuo metalo, medžio ir ką tik tai nepasakysit, viską veždavom į Lietuvą. Tai va šitie kontaktai padėjo mums ir pirmoji vyriausybė. Labai padėjo. Žemės ūkis. Kodėl jis dabar toks yra? Kada tai prasidėjo? Svarbiausia tai, kad Lietuvoje žmonės nebemyli žemės. Ir jau
20-as amžius darė viską, kad žmogų nušalinti. Dabar dėl tų 2-3 hektarų. Čia mane asmeniškai Landsbergis Vytautas pasikvietė. Nu, kaip sako, va, dėl šito galvojam, reiškia, daryti. Vat, žmonėm reformą darysim, reorganizuosim kolūkinę tą tarybinę sistemą. Žmonės, aš žinau, aš pats turėjau eksperimentinį ūkį, žinau, kaip valdyti buvo galima žmogų. Jeigu tu paklusnus, man parankus, tai aš tau duosiu patogių vietų, jeigu ne, kažkur tai toliau. Tai vat kaip padaryti, kad žmogus išgyventų reformų metu. Jeigu ta reforma būtų daroma, suprantat, nu, gana ryštingai, greitai, tai šitas buvo, reiškia, reikalinga, man atrodo. O labai kritikavo šitą pasiūlymą ir mintį, kas? LDDP. Atei į valdžią, va dabar Vytauto einu, nes nekalbėjau, o kaip čia stai žemė, palauk Vytautai, sakau, tu įteisinai. Ten buvo suteikta laikinai, į tarp kitko, tą dieną, kada Seimas priiminėjo, mes su Kazimiera Prunskė nevažiavom į Dotnumą, čia kažkur tai žiūrinėjom, atstovavo ten mūsų ministras, ten suteikt žemę, bet tas laikinai žodelių nebuvo. Bet visi suprato, kad laikinai. O paskui, kai paskui pasikeitė tie kritikai didžiausi, patys įtvirtino, įteisino tą. Pripažinti, reiškia, nuosavybę. Pasidarė reformą iš tikrųjų nepaprastai. Bet tos 3 hektarus, kaip davė tiem žmonėm, tai čia visa košė ir sumaišė. Vienas čia turėjo, kitas čia turėjo. Atsakymas jums. 360, kiek aš atsimenu, žemėtvarkos geodeziniai buvo pataisimai. 362, kiek aš atsimenu. Kodėl tas pasidarė? Pamenat, 92-3 metai, kai buvo indeksuota visa turtas Lietuvos, 38 milijardai pirminis skaičiai, kur būtus atidavinėjo, kiekvienas gavo po 5000 čekių. Atsimenat, taip. Ten buvo dalis ir to žemės įdėta, pastatai visokie, ant kurio stovi tas dalykas. Paskui mes tas prekes kišam, 38 milijardai ir dar nieko negavė. Tai dar vieną kartą indeksavo, dar atrodo už 15 milijardų. Tai duodavo, va, imk tos pinigus, imk šaldytuvą. Nu, cirkas kažkoks. Tai čia prie Vagnoriaus tas atminties galiūna. Vat, ir suprantat, kai viskas tai pasidaro, dabar nuo ko pradėti? Jeigu būtų, kodėl Estas, kodėl Latvijas nepadarė? Kodėl? Tai mes dar ne vienas, mes dar indėlius gražinom, kur nesąmonė didžiausia. Pakėlė tos kainas, indeksavo kainas, pabrango, nu tai ir paskui padarė vienas. Diskusijos dalyvius pasveikino ir atminimo dovanėlės įteikė Šiaulių rajono savivaldybės tarybos narys Martynas Rusteika ir mero pavaduotojas Algis Mačiulis. Plačiau apie šį įdomų renginį galima bus pasiskaityti Bazilioniškių rengiamame žurnale Padubysio kronikos. Šiandien laidoje tiek, susitiksime už savaitės, kitą antradienį. Žiūrėkite sočiai.